Labai diena. Šiandieną kalbėsime apie žymų vaikų rašytoją Otfrydą Proislerį. Sveiki, aš Raganiukė. Mane sukūrė žymus vaikų rašytojas. Labas, o aš Plėšikas. Mane sukūrė tas pats rašytojas. Kaip įdomu, mes vieno rašytojo sukurti herojai. O gal jūs galite pasakyti, koks tai rašytojas? Otfrydas Proisleris. Jūs teisūs. Prisiminkite, ką žinote apie mus ir mūsų kūrusį rašytoją Otfrydą Proislerį. Kur ir kada gimė rašytojas Otfrydas Proisleris? Gimė 1923 metais Čekijoje. Kur gyveno rašytojas? Vokietijoje. Suraskite šią šalį Europos žemėlapyje. Koks didžiausias Proislerių šeimos turtas? 6 tūkstančių knygų biblioteka. Kieno pasakojimų istorijų mėgo klausytis rašytojas būdamas vaiku? Senelės Doros. Kas iliustruoja Otfrydo Proislerio knygas? Dailininkas, knygų iliustratorius ir pats rašytojas. Jei nori pamatyti Otfrydo Proislerio piešinius, pavartyk jo knygas. Gal prisimenate, koks mano vardas? Plėšikas Hotenplotsas. Kaip vadinasi knygos apie plėšiką Hotenplotsą tęsinys? Plėšikas Hotenplotsas ištrūksta į laisvę ir plėšiko landynė miške. Kokie dar yra gerai žinomi Otfrydo Proislerio knygų pagrindiniai veikėjai? Apie mažąjį vandenį, apie vaiduokliuką, apie nykštuką Herbę. Kas yra literatūrinės pasakos Raganiukė pagrindinė veikėja? Jauna, vos 127 metų, toks amžius raganoms vieni juokai, sulaukusi nenuorama Raganiukė. Kokie knygos herojai Raganiukė kaip jie elgiasi? Padeda silpnesniesiems bei nuskriaustiesiems. Tai įdomu. Knyga gimė iš pasakojimų. Vieną vakarą Proislerio dukrelės pasiskundė negalinčios užmigti, nes labai bijo piktų raganų. Tėvas bandė jas nuraminti, sakydamas, kad šiais laikais piktų raganų bijoti nereikia, nes jų tiesiog nėra. Tada Proisleris joms papasako istoriją apie linksmą išdaigininkę Raganiukę, kurią vėliau pakartojo ir savo mokiniams. Taip atsirado populiarioji Raganiukė, kurios nuotykis jau galima skaityti net 47 pasaulio kalbomis. Koks yra pirmosios Proislerio knygos herojus Mažasis vandenis? Malūno tenkinyje gyvenantis žaliaplaukis žmogeliukas, žmogeliukas dėvintis raudoną smailę kepurytę, žmogeliukas dėvintis žuvų žvynų kelnaitės. Tai įdomu. 1956 metais pasirodžiusi pirmoji knyga Mažasis vandenis sulaukė didžiulio pasisekimo. 1957 metais Proisleriui buvo įteikta speciali Vokietijos jaunimo literatūros premija už debiutinį kūrinį. Koks yra Otfrydo Proislerio knygos herojus vaiduokliukas? Ramus, žaismingas vaiduokliukas. Vaiduokliukas gyvenantis nakties gyvenimą. Vaiduokliukas, kuris panoro išvysti dienos šviesą. Kuo vardu šis Proislerio knygos herojus? Buvo kartą toks nykštukas ir vadinosi jis su didelė skrybelė. Jo namelis stovėjo pačioje 7 mylės girios glūdumoje,
mažos progrūmėlės pakrašty. Kaip ir visi nykštukų nameliai, jis buvo suręstas iš rąstų ir visas apkrautas sausomis šakomis ir žabais. Herojus herbė. Tai įdomu. Nykštuko herbės paveikslas rašytojai taip įsikalė į galvą, kad kitam iliustruotojui būtų buvę sunku paaiškinti, kaip atrodo jis. Jo draugas girinis svotelis, kiti miško gyventojai, todėl ir nusprendė pats šias istorijas iliustruoti. Visi Proislerio knygų veikiai linksmi, gera širdžiai, išradingi, šiek tiek išdygi ir padaužos, dažnai gebantis pasinaudoti burtais, tačiau ne visą galiai, o tik jautrios ir pažeidžiamos būtybės, kurioms reikia ir pagalbos, ir užuojautos. Atsakyk, man labai patinka šis rašytojas bei jo knygų personažai. Jau esu skaitęs Otfrido Proislerio knygų. Susidomėjau šio rašytojo kūrybą ir skubėsiu į biblioteką, kad pasiimčiau knygelę. Manęs visai nesudomino nei pats rašytojas Proisleris, nei jo knygų herojai. Linkiu sėkmės skaityti.